Nu, Karantinavičiau. Tai vėluoja tavo šeima. O tas tavo Zigmas man sukelia bjaurias mintis. Jis nėra man šeima. Aš vos kelis kartus jį mačiau gyvenime. Jo. Nu tai gerai. Dar 5 minutės nepasirodys. Ir ilgam įsiskirsit. Žinai ką? Pats su juo ir aiškinkis. Tvoju mat. Tai jos reiktų pasodinti už saugaus atstumo nesilaikymą. Gulkis ant sėdinės. Gulkis davai ant sėdinės. Nežinojau, kad tu kurčias. Aš tau sakiau vienam atvažiuot. Ei, ramiai, ramiai. Kažkas turi vairuot, kažkam tai reikia paveikslą laikyti. Čia policininkas, Zigmai. Tai policija. Viskas gerai, Aliu. Tas pats Alius Karantinavičius? Taip. Aš. Pasaulis darosi vis mažesnis, Aliau. Gerai. Davai greičiau, kur paveikslas? Aliu. Kur mano sūnus? Viskas gerai, Aliu. Davai čia paveikslą ir pamatysi tą savo smurglių. Pirmiausia, parodai kur jis, o tada gausi ko nori. Paveikslą. Gerai, gavai paveikslą, paleisk Sanaksą. Tau gal smegenys per karantiną suskistėjo? Zigmai, kas čia daros? Zigmai, turgelį, aš nesiterliosiu. Man vienodai rodo, vienas lavonas ar 3. Jie tavo bendrininkai, aš bandžiau sulaikyti, jie priešinosi, grasino, nepasidavė teisėtiems pareigūno reikalavimams ir aš buvau priverstas panaudoti tarnybinį ginklą. Prašau, aš maldauju. Reikia! Gerai, gerai, paveikslas tavo. Va, žiūrėk, ikona. Nes čia. Paleisk, vaikį, ir mes būsim atsiskaitę. Gražaus pinigo turėsi, pareigūnė. Nemalk šūdą. Ji to verta ir, man atrodo, gerai tą žinai. Mesk, ikona. Viruso aukos. Gerbiamasis,
Prašyčiau sudėti rankas ant vairalazdės. Ant ko? Jūsų vietoj aš nedaryčiau staigių judesių. Tai gali negrįžtamai atsiliepti jūsų sveikatai. Tvoja mati, kas tu toks? Man reikia, mes pažįstame. Tačiau tai nereiškia, kad galite kalbėti su manim taip familiariai. Prašyčiau